Į Žalgirio areną besirenkantis krepšinio sirgaliai triukšmą keliančiomis lazdomis derina ritmą ir repetuoja skandotes. Visą gerklę prarėksiu. Aš tikiuosi bent vienu tašku laimėti ir tai būtų pergalė. Trispalvėmis veidus išsipiešiam, vietas arenos tribūnose renkasi ramus, ne mažiausios abejonės, kad rungtynės galėtų nepasisekti. Mes laimėsim, mes turim laimėti, mes privalom laimėti. Bus sunku, bet bus plius 7. Mūsų naudai. Kaune žaidimą stebintis ir galiai palaikymo šūksnius reikia taip, lyg juos girdėtum per pustrečio tūkstančio kilometrų nuo Kauno Stambule žaidžianti Lietuvos rinktinė. Lietuva! Lietuva! Davai! Matau, kad Lietuvos sirgaliai labai aistringi, serga dėl savo komandos, dėl savo šalies, tikrai puikūs sirgaliai. Už varžybas kovojau dėl to, nes vienas sakė, kad Rusija laimės, Graikija laimės, Gruzija laimės, nu, visada kovau už Lietuvą, nu, ir pasitaikė, kad nu, pataikė į akį už tai, nu, bet šiaip iš tikrųjų viskas gerai, čia parašyta pajokauti atvykom. Rungtynėms persiritus į antrą pusę, priešininkams vis didinant persvarą, palaikymo nemažėja. Tačiau veidų išraiškos vis keičiasi. Kokas blogai? Labai blogai. Kas blogai? Mažai tritaškių. Vyram susimt reikia. Tritaškių pataikėm, dvitaškių. Kai vilties nebeliekam, net ir nuskambėjus finaliniai sirenai neskubama skirstytis. Su neįlinė pralaimėjimu. Dėl pralaimėjimo vieni kaltina nesėkmingą dieną, kiti komandos klaidas. Labai liūdna. Kodėl nepasisekė? Manyčiau, kad tritaškai nepaėjo. Gynyba buvo nebloga, pažiūrėjai pulti reikėjo biškį geriau. Bet matote, vienos rungtynės ir viskas. Ką padarysi? Labai didelė nuoskauda. Nu, nekrito šiandien. Metė tikrai nuoširdžiai, žaidė nuoširdžiai. Netgi, nu, Grigonis darė tikrai tai, ko prieš tai nedarė. Ir... Bet tiesiog per daug metimų buvo pro šalį. Net nežinau, ką kaltinti iš tikrųjų. Valančiūnas galėjo geriau sužaisti. Mano galva. Nuo pat pradžių turbūt buvo blogai. Ir žaidėjai, kurie neatvažiavo. Ir treneris gal ne aukščiausios kvalifikacijos. Aišku, aš nežinau, ne man spręs, bet gaila iš tikrųjų. Sudužus viltims, aistruoliai sako, bent šiam čempionatui ieškosia naujos komandos, už kurią sirgti. Ką, liūdnai, liūdna labai. Einam į barą dabar, kas beliko dabar. Neišsipildė prognozijos. Ryt Rygoj būsiu už Latviją sirgsiu, žiauriai. Kas beliko mums? Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas.